Sveiki, esu Donatas Kantakevičius, vyrai.lu ir esu pas vieną įdomiausių vyrų pasaulyje. Mano galva tai yra Tomas Adomavičius! Fotografas, keliautojas ir manau, kad kažką sužinosim dar įdomiau. Sveiki, Tomai. Beje, aš turiu labai sudėkingas Tomai už pavadinkimą paskui dovaną, ne? Jo vienas iš potėpių fotografija atsidurs ant knygos mano. Ir jeigu ne Tomas, galbūt mano tokia veidė nepamatytumėt, koks iš tikrųjų būtų. Tai va, ačiū to Tomai. Prašau. Tai Tomai turiu klausimą savo. Kaip atsitiko taip, kad vyro gyvenimas rado tai fotografiją? Vat, tas, iš kur tas, vat, kam iš jūs sako, tai nevyriška, ne, fotografuoti nevyriška, ne, turi būti, nors kiek aš pažįstu, fotografuoti daugiausiai, tai vyrai. Taip, ir pats vyriausiai vyrai. Tai kur tas vyriškumas paslėptas tai fotografijai? Na, aš manau, asmenų fotografija atsirado labai taip netikėtai, iš tikrųjų vieną dieną tiesiog dingtelio, didelis mėgėjas fotografijos ir aš tą fotografiją mačiau jau nuo vaikystės, kai būdavau mažas, ryškindavo juostas, darydavo nuotraukas, mes žiūrėdavom skaidrės, tai ta fotografija daug šiaip kraujyje biškį pas mane buvo vyrai ir visą laiką kažkur buvo. Ir kai man su jo 18 metų, aš tiesiog ėjau miestu ir sugalvojau, kad noriu pradėti fotkinti, fotografuoti. Ir pasiėmiau sūnelio fotoaparatą seną juostinį ir taip pradėjau. Po biškį, pradžioje tai buvo hobis, po to aš vis tiek dar įstojau į teisinį universitetą, baigiau teisinį universitetą, bet ten jau fotografavau daug. Sakau, galbūt garsiai, bet mums netrukdo. Ir tokiu būdu kažkaip save pastumėjau, nors buvo labai daug tokių momentų, kai aplinka sakė, kad pasilikti kaip hobi, nes tai kaip darbas gali būti labai sunkus ir sunku bus iš to išgyventi, bet nelabai klausiau, tiesiog ėjau kaip širdis sakė, kad tai yra mano veikla ir kad aš noriu tą daryti ir taip ir įvyko 10 metų dirbau fotografą. Kaip tu manai, fotografas ir vyras, jeigu du viename sujungus, visi galvoja, kad fotografai jie kažkokie kitokie vyrai, negu normalus vyrai. Kaip šitą legendą numesti? Nu, man, tai tiesiog... Nu, kiek aš sutinku fotografų, man tie vyrai, bet kiti man kažkaip kitaip atrodo, žinai, tai aš tiesiog noriu tą legendą numėti, nutrinti, kad iš tikrųjų ten su jais viskas gerai. Tai visokių fotografų yra, aš tai kažkaip nesigilinu ir žmonės renkasi gyventi taip, kaip jie nori ir myliu tiek vienas, tiek kitus. Buko nori. Dabar noriu pasitausiu savoką vyriškumas arba vyrus, nes visi labai skirtingai supranta, kodėl to klausimo buvo to, kad žmonės nesuvokia, kas yra vyrai. Nu, žurnaluose taip parašyta, ne, knygus į kitai, mokyklai mes dar kitaip matėme, kas yra vyriškumas ir vyrai. O realiam gyvenimas iš tikrųjų tai kiekvienas savo turi pasaulyje, bet koks savo vyrų pasaulis? Aš vyriškumą matau kaip pastovų buvimą čia ir dabar ir mokėjimą žaisti su šita realybė materialinė prasme. Moteris daugiau galbūt gali būti atsakingos už kas, pavyzdžiui, moteris net vyro gyvenime yra labai svarbu, nes vyra gali nusimudyti arba labai pakelti aukštumus. Ir tai yra dvasinis pasaulis. O manau, vyras, besinorėdamas to pačiu dvasiškumu, turi labai tvirtai taip savo pasakyti, kur yra jo vieta ir kur turi stovėti jo pagrindas, kuris turi reikšti šaknis ir iš ten gali augti kaip vyras ir tuo pačiu augti kartu su savo moterim ir taip tobulėti. Ir vyro, manau, stiprybė ateina iš žinojimo, kas jis yra ir ką jis turi daryti. Ar įmanoma tai uždaryti vat, į šitą dėžutę ir kad tu liktum čia ir vyrus tengiasi likti namie, bet aš kiek žinau to pasaulyje, tai tu neuždarimas ne mano dėžutėje. Nebent trumpą laiką, kai man, aš manau, užsidarimas dėžutėje gali būti tikrai labai naudinga.
nesvarbu, kiek daug mes save galim žibarstyti po pasaulį, iškeliauti ar veikti pastovai, būti veikime, bet ateina momentas, kai vis tiek reikia užsidaryti tą galima sakyti mažą dėžutę, tam, kad susikaupti ir apmastyti tai, ką mes padarėm, ką nuveikėm, ir kad iš tos dėžutės galim būtų iššokti į kitą dėžutę, į kitą vandenyną. Tai aš tokius užsidarymus darau, bet juose neužsisėdžiu. Aš manau, kad po kelionių labai sveika pabūti su savim. Nu, man asmeniškai būdų po kelionių, po kalnų, po džiunglių dar kažkaip atsisėdi kartais dieną, kai norisi pabūti taip su savim, kad niekas netrukdytų. Tiesiog, kaip tu sakai, įsipats ir detalės susidėti atgal į vidų. Taip. Ir ką tu duodavai? Dvi dienos, pavyzdžiui, kalbuoji. Ką tu duodavai? Tau vyrų veiksmai dažniausiai. Vis tiek kiti veiksmai iš vėl lenkia darbus. O kitas sako, palauk. O iš tikrųjų, ko aš noriu? Ir tu kaip vyras, ko dažniausiai kaip vyras nori? Kaip asmenybė? Aš labai mėgstu tiesiog nebūt komforto zonai. Aš tą komforto zoną, vos tik pasiekiu komforto zoną, aš kaip pradėjau jaustis, sakykim, net blogai, nepatogiai. Man ta komforto zona pasidaro nebe komforto zoną ir aš noriu šios išeiti, pabėgti ir ją išplėsti. Tokiu būdu kažkaip aš tada dar labiau pasijaučiu gyvas. Tai gal dėl to dar keliau po pasaulį, kad išėjim iš komforto zonos? Tai kelionės vienas geriausias toks išėjimas iš komforto zonos yra. Ar gali pamatyti savo tikrą medį kelionį? O tikrą savo medį kelionį, kaip tu manai? Jo, kelioniai ypač kažkokiam nepažįstamo kultūroje, tolimuose kraštuose. Tikrai ta kelionė pasidaro ne tik, kad kelionė apie tos kraštus, bet ir kartu ir kelionė į save. Ir pažinti save per kelionę, tai tas pats, kas, nežinau, paskaityti gerą knygą, kur irgi gali pasisemti kažkokių žinių naujų. O kelioniai tos tiesiog patirtis yra grinai žmogaus tavo patirtos. Ir vienas iš priežasčių, kodėl aš važiavau ten į tokį ilgą kelionę pernai, prieš metus laiko, buvo ne tiek, kad pažinti svetimus kraštus, svetimas kultūras, o kiek pažinti savo vidų, kaip aš elgsiuos tam tikrose, pavyzdžiui, intensyviose situacijose, kai kas nors nutiktų ten su gestu, užstrikčiau kas nors, ar ten dar kas nors, ar liga, ar sužeidimas koks įvyktų. Tai man buvo labai įdomu pamatyti, kaip aš prisiveršiu save gyventi ir išsisukti iš to toliau. Manau, tame ir eina žmogaus augimas. Kiek žinau, kad dabar keliavai po Pietų Ameriką. Taip. Ir kodėl Pietų Ameriką? Nu, visi žiūrėk, Indija bėga, ten Himalaja, Tibetas, kitur, nu, visur, bet kodėl Pietų Ameriką? Kas ten tokio, wow, kodėl būtent net taip tai pritraukė? Pietų Amerika, man ta kultūra Pietų Amerikos yra daugiau artimesnė nei kad, tarkim, Azijos. Aš tokį jaučiu didesnį ryšį kartu su ta visa indėnų kultūra, su šamanizmu, su Andų kalnais. Kažkaip man, aš nežinau iš kur, nu, gal ir žinau net iš tikrųjų. Čia, atrodo, tu žinai. Čia jau tokie gilesni vandenys, iš kur aš žinau. Bet man toks jausmas, kad aš ten esu buvęs ne vieną kartą. Tai kažkaip, kai aš ten sugrįžtu, toks tai, nu, antri namai yra. Ta pasaulio dalis. Tu jautiesi kaip namie? Taip. Kiek žinau, kad keliavai su motociklu? Kiek kilometrų? 20 tūkstančių. 20 tūkstančių? Taip, per 3,5 mėnesių. 3,5 mėnesių, 20 tūkstančių. Ką suvokė? Tai kelionė kažką turėjo duot vyrui. Plius dar keliavai vienas. Vienam vyrui išvykti su savim, su savo mintim, dažniausiai išpratėti gali. Bet kodėl tu vienas, kaip neišpratėjai? Nu, aš buvo momentų, kai galvojau, ką aš darau. Ir buvo tikrai sunkių momentų. Ir galvojau, išpratėsiu, nes tiesiog gal užpildo tiek minčių, kad galbūt netusitvarkysiu. Bet tuo momentu susitaikiau su tuo
didžiausių pamokų tos kelionės, ką išmokino mane, kad nesipriešinti. Ta, tai, kas vyksta gyvenime, tiesiog nesipriešinti. Gal prisimė nuotykis, kuris įstrigo tavo viduje, galvoje, mintyse, bet kas įstrigo? Tai, žinoma, ten galima, kai keliauju, aš aplankau ten labai daug visų gražių gamtos vietovių, ten tokių vietovių, kur atrodo, kad esu nebe Žemėje, o kažkokioje kitoje planetoje, kai, tarkim, Bolivijoje yra toks kelias Laguna Road, kur realiai kelio nelabai net yra, tiesiog išvažinėtas džipų kelias. Smėlis, gyvus smėlis. O jisai keliauja tarp tokios vietos, kaip ugnikalniai visur, geizeriai, ten siera tiesiog trykšta iš žemės ir tokia viskas vyksta maždaug 4 km aukštyje. Ir, nu, tokio atrodo Marso kanjonai. Ir ten keliaujant, tai vienam važiuojant, kai žmonių nemačiau kas ten porą valandų, nu tai taip smagu pasidaro galvoti, kad esu vidury, dar nežinau kur. Su kokiu motociklu vykai? Koks tai motociklas? Motociklas tai buvo visiškai, kaip mano vienas pažįstamas parašė man, kai pamatė, su kokiu motociklu važiuosiu, nes aš kai nuvykau ten, aš kartu fotkinu dėjau į internetą, sako, tu beprotis. Kodėl? Nes motociklas buvo visiškai paprastas kinietiškas motociklas, visiškai no-name'as, 250 kubikų, maksimum greitis buvo 70, kalna 30-40. Vat su tokiu ir važiavau. Tai... Kaip jis neužlūžo? Tai jis užlūžo ir vieną kartą. Bet aš nežinau, aš turbūt turiu tokį angelą sargą, kuris mane saugo ir motociklas užlūždavo tokiose vietose, kur... Nu, po 10 minučių man atvykdavo pagalbą. Ir po to man po kokių 2 kartų tokių užlūžimų visokių, man pasidarė net įdomu. Nu va, jeigu užlūšiu dar kartą, jeigu sugėsiu kažkur, gal nežino kur, kaip aš išsikapstysiu, kas manęs važiuos išgelbėti. Ir kažkaip vieną kartą mane išgelbėjo žmonės atvažiavę. Bet netrodo tau, kad tai labai vyriška pamoka. Pasitikėjimas kažko, ne? Kažkas gali būti. Taip, tiesiog pasitikėjimas, nežinau, gerais norais. Pasitikėjimas, kad viskas bus gerai. Tiesiog manifestavimas, viskas, kad viskas bus gerai. Nes, kodėl užduodu šitą klausimą, kad kai kalbosi su vyrais, jokingai situacijos būna, kad ai, mums kažkas atsitiks, mums išgelbės. Niekas. O jeigu tas, kas mūsų išgelbės, nu pasitikėk, nu kažkas išgelbės mūsų. O jeigu ne, nu, jeigu prisimenu, nu, tokį Gilermą buvo šamanas, tai sakydavo, prisimenu, tai... O jeigu mirsim, kas bus? Buvo, nu, sveikinu. Geriausia, kad tu pasakot. Tai, žinai, tą žodį, jeigu, tai... Jeigu visada galvosime, jeigu, tai aš net nebūtų išvažiavęs tą kelionę. Nu, jeigu, manau, viskas ir prasibaigia ir prasideda. Kaip šiandien pasakojau, ne, tai Romėnus, kad Romėnai parašė laišką, Spartai parašė, kad jeigu mes jūs užpulsim, tai mes jūs nugalėsim. Spartą atrašė, jeigu. Tai va, būtent, jeigu. Tai ta jeigu išmesti žodyną. Gerai, o kodėl kelionės keičia žmogų? Nes tu patyrė daug kelionių. Tu keliavai po daug įvairių šalių. Kodėl keičia? Ką kelionės duoda tokio, ko, nu, sėdinti žmogus ofise, ne, darbuose, sėdi ofise. Jis
intensyviai dirbama, tai automatiškai norisi tiesiog kažkur atsigulti, pagulėti ir nieko neveikti, tiesiog pavalgyti skanių egzotiškų vaisių. Bet kadangi mano darbas yra man be proto mylimas ir kiekviena diena man atskira kelionė, tai man norisi dar daugiau tokių patirčių jų susikaupti ir turėti, nes kaip mano mama yra pasakius, kad gyvenime daugiausiai, labiausiai įstriks ir atsimins du dalykus, tai savo vaiko gyvenimą ir kelionės. Tai dabar turbūt tai skirti. Bet ir bus atvirtyje ir sekantis etapas. Jeigu pasižiūrėti į kelionę kaip į eksperimentą, kokia tai būtų kelionė? Nu, koks būtų pats sunkiausias tų gyvenimo eksperimentas? Nu, toks vyriškai, nu, vyriškai su vyru kebra galbūt vienas, o su, sakyčiau, vienam tai dar stipriau negu su vyru kompanija. Turbūt išjot su arkliu, kur nors. Taip, nes tai būtų tikrai, man bent jau šiuo metu tikrai nepažįstama ir nei aš moku jo didėti nei ką. Bet jeigu atsugalvočiau vieną dieną paimti ir išjot Mongolijoje į kalnų su arkliu, ar ten, nežinau, Kanadoje, ar dar kur nors, Gruzijoje, tai būtų, manau, šiai dienai tokia viena stipriausia patirčių. Jeigu vienas, tai iš visų. Bet tu žiūrėk, kai važinėti, jūsų važiuoju, grįžtant prie Pietų Amerikos, važiavai su motociklu, ar buvo laiko fotografuoti? Vėlgi, atsistoti ir kažkoti vietų fotografuoti, ar tiesiog buvo tos lėkimai? Ne, tik aš nemėgstu lėkti tikrai ir aš nelėkiau, nes aš turėjau realiai 3-4 mėnesius. Tai ar aš praleisiu vieną miestą ten, ar vienoje dykumoje 3 dienas, ar 4, ar 5, jokios skirtų. Todėl laiko fotografuoti tikrai buvo nors. Ir aš padariau keletą labai, ten net keletą reportažų, ten iš Kusko turbūs padariau reportažą. Iš Potosi sidabro kasyklas, kur vyrai tenai lenda kiekvieną dieną į kasyklą, į ten kasą. Sidabras pradina su dinamitu. Padariau reportažą iš Bolivijos Druskų ežero, kur ten du broliai kasa druską savo rankomis dar kiekvieną dieną ten irgi. Ir dar šiaip kiekvieną dieną fotografuodau savo kaip tokius kelionės momentus. Važiuoju, matau labai gražų kelią, labai gražų kalną ir stoju, išsiemu už statyvą, pasitau fotoaparatą, susidėlioju kadrą ir einu, fotografuojuosi. Nors buvo momentų, kai galvodau, o kaip gražu ir pravažiuoju, nes tiesiog tuo momentu nepagalvodau, kad kai kurie momentai yra, kad geriau juos palikti, nenufotografuotas kaip pavyzdžiui, dabar vat, nesinai grįžau iš Havajų ir ten atėjusiu tokiam Kehena Beach, kas yra toksai labai hipiškas ir labai laisvų žmonių paplūdimys, nudistų paplūdimys ir visi gyvena kaip ten daro, kas ką nori. Momentas, kai aš atėjau į tą papūdymą, aš ten su viena savo draugė, Ivete, pasiėmė ir sakau, pamačiau tą papūdymą ir sakau, ar aš miriau, nes tai atrodė kaip kuprovus žemė. Ir vat toj vietoj man tiesiog nekilo ranka išstrakti to aparato, nors aš nebūčiau pridaręs tokių gražių žmonių portretų arba to pačio papūdymą tos atmosferos perteikti. Bet man tiesiog nekilo ranką ištraukti, nes tai būtų kažkaip net keista. Ir aš tą pasilikau tiesiog turėti pas savo širdį ir tiesiog nešiotis tą papūdymą įvaizdį pas save. Geriausia dalykai nenufotografuoti. Bet ką daryti, iš tikrųjų, tu esi teisus, aš galvoju savo gyvenimą, iš tikrųjų geriausia dalykai tu nekaip nenufotografuosi, bet va čia lieka. Mano dar labai tausiai, sakykime, yra didžiulis galbūt net tikslas ir noras iškeliauti kelionę ir niekam tai nepapasakoti. Ir niekam nepasakyti. Ir nie žodžio apie tai. Kur telefono nėra, niekam, nu, nie žodžio. Bet čia, manau, būtų iš vis kosmosas. Aš prisimenu save studentą.
studentai jau laikais, aš niekam nesakiau, kad aš turėjau. Tai žinau, prisimt, kad po trečios dienos manęs pradėjo per policiją iškoti. Žinau, ar nebus tau taip, kad žinai, pradės paskelbus paaiškai dingai, žinai. Nu, tu pasakyt, kad artimiesiams, kad iškeliauji, bet apie tai kaip ir neskleis, kad atkeliauji, žinai. Nes aš jau yra sakoma, kad jeigu nepasidalinai kelionę, kažkas tai realiai neįvyko. Nes kiekvienas pasidalimas apie kelionę, tai yra savotiškas tos kelionės išgyvenimas iš naujo. Ir net toks apsibendrinimas, ką išmokau, nes pats vienas to gali nepagalvoti, bet kai pasakoju kitiems, tai atrandi tuos džiaugsmus ir gali atrasti, pažiūrėti iš įvairių kampų. Ar to nekyvau tokių idėjų, kad pasimti kažkokios žmonės šalia ir jas jums, sakai, vienėnės mažiausiai su mūsų kompanija ir keliauti. Dviesi, gal, trys ir penkiesi. Surinkti tiesiog žmonės ir juos aprodyti Pietų Ameriką. Nes jeigu tu keliavai, tai žinai, kur keliauti, ką daryti. Jo, tai čia gal galėtų būti iš tikrųjų kažkokia veikla, kuri visi išsivystys per ateinančių 10 metų. Gali būti tokia idėja. Prigirdėti, aš kad pasidinimu, kad dabar praleidė. Čia būtų. Jo, tikrų. Nes iš tikrųjų keliauti vienam yra viena, vienokia experience, žinai, o keliauti ten su grupė yra dar kitoks experience, nes tada atsiranda artimas santykis su tais žmonėms, kuriais mes keliaujame ir tokiu būdu atsiranda dar trintis tarp žmonių, kur yra irgi savotiškos pamokos ir dalykai, kurios reikia išmokti ir mokėti priimti kiekvieną iš tų žmonių. Tai vienam keliauti yra daug greičiau, daug patogiau, daug lengviau, bet kartu galbūt kažkur pavojingiau, o keliaujant grupėje, tai yra daug saugiau viskas, gali padaryti daug daugiau iš tikrųjų, nukeliauti į gilesnes vietas, paimti sudėtingesnius kelius, važiuoti, kur yra daugiau, sakykime, pavojinga, bet lėčiau. Paauglystė senovė greidėtų turėjo tą kultūrą, tam tikrus ir, sakysim, Spartos, Graikija, Romėnai, kiek man teko domėtis, kad didžiausia gamybė iniciacija, tai išleido vieną išgyventi laukinį gamtoje. Tai čia kažką, kad pasakau šitą istoriją, man labai primena tas vienų žmogaus išgyvenimas laukinį gamtoje. Ten nėra civilizacijos. Nepaskambinsi, kiek vežti pizzą valgyti nori. Tai jo, kažkaip, tai va turbūt tas toksai iniciacijos žinojimas yra išlikęs pas mane giliai genuose kraujyje ir man tos kelionės, kiekviena iš tų kelionių yra turbūt savotiška iniciacija į kitą gyvenimo etapą kažkokį. Kodėl aš kalbu apie vyriškumą, nes daug įsivaizduoju, kad vyrai tai tie raumeningi, čia jėga gale, bet būna kiaušai mažiau. O pas tai, žmogus kūdas, lėknas, ramus, bet vat, jaučiasi, kad jeigu vienas iškeliauja, tai reiškia kiaušinį stiprų, žinai, kiekį yra. Ir tas, vat, ta jėga pamatojama, aš kiekvieną kartą susiduriu su to, kad vyro jėga pamatojama ne vien tik fizinė prasme, bet, vat, kaip tu kalbėjau, ta dvasinė, kokia yra ten stiprybė. Tai taip, nes, kaip sakoma, mūšį karą pirmą pralaimi va čia, o tik po to kažkur laukia, mūšio laukia, pirmą pralaimė čia ne. Ar taip, kad dažnai vyrus susinkovoti? Tai kiekvieną dieną, jo. Tokie tai tu mažos pergalės. Tai tu mažos pergalės, maži pralaimėjimai. Jo, kiekvieną dieną. Bet man smagu, kad aš tai darau sąmoningai ir pastebiu tai. Ir aš gilinuosiu tos dalykus, kodėl aš taip nusprendžiu, kodėl taip nusprendžiu, kodėl dėl šito dalyko dvejoju, kodėl aš to nedvejoju. Ir kažkaip taip aš, nežinau, ieškau. Ką tau sako, žinai, kad moteris kalba yra moteriška intuicija, aš vis kalbu garsiai apie, kad vyrai irgi turi vyrišką intuiciją, kurie mums padeda priimti teisingus
sudraugauti. Nes aš tikrai jaučiu labai smarkiai ir balansuoju tarp tokios ribos, kur intuicija sako vienaip, o protas sako kitaip. Ir iš tikrųjų dažnai dar pasirinku protą. Bet po to, kiekvieną kartą, kai pasirinku protą, tai aš vietoj tiesaus kelią nainu va tokiu vat keliu, kur jeigu būčiau pasirinkęs intuiciją, tai būtų iškart tiesiai prie reikalo. Nes protas tiek kažkaip perfiltruoja patirtį per baimę ir nežinau, kažkaip tai dar tik mokau su tą intuiciją tikrai pasitikėti pilnumoje. Bet vyriška intuicija tai tikrai toks dalykas yra, egzistuoja ir jis man tą protą. Man taip pat. Ir ar sveika vyrių klysti, nes daug kas kalba apie tai, kad žinai, maži dalykai gyvenime mažiau darys klaidų, mokytis iš kitų, bet ar tai tiesa, kaip tu matai? Aš manau, kad nemokėjimas klysti ir bijojimas klysti yra didžiausia klaida. Vodai pasirodo. Tai yra didžiausia klaida. Jau klaida. Nes tik tai darydami klaidas mes mokomės ir galime sužinoti, kaip nedaryti ir kaip padaryti. Nes jeigu bijosime klysti, tai atsiras tas, o kas jeigu. Ir tas, o kas jeigu bus, vėl ir patį. Na, aš manau, būtų taip, kad jeigu bijotum, tai tu su motociklu nenuvažiuotum. Tu tai tiesiog kažkur tik viešbučiuose pamėgotum kiekvieną kartą ir prisėjęs būtų. Jo. Kažkaip taip. Bet ateina momentas, kai negalima klysti. Bet kad tas momentas ateitų, žmogus turi būti suklydęs labai daug kartų. Kai žinotum, kaip neklysti. Tai be klaidų, nu, niekaip. O klaidas gali kainuoti brangiai kaip kelionė? Labai. Gali kainuoti ir gyvybę. Gal kaip tik buvę, ne? Nu taip. Toks pasirinkimas. Aš visų turiu klausimą žmonėm, kuo jie labiausiai bijo. Kažkur dažniausiai atsakymas būna mirti. Paskui vis tik mirsi. Jo. Bet ne dabar. Ne, tai dar per gražus. Jo, ne, bet sakau šitą. Aš manau, aš irgi tą mirties baimę tikrai. Ir mes čia, kai aš buvau Havajose, mes su mano draugiai bet išnekėjom apie mirties baimę. Nu, aš kaip ir neturiu tos mirties baimės, kad ir nenorėčiau dabar mirti, bet nu, tos baimės ir nėra. Ir mes po to kitą dieną važiavome tamsiu keliu tokiu per kalnus ir jis man pasakoja, kaip jis bijo kažkokių šešėlių išindančių ir bėgančių ant kelių. Ir jis sako, bet tu nebijai mirties, bet bijai, kad kažkas išvys ant kelių. tai va, tai žinai, tai ta mirties baimė turbūt yra kaip tik variklis, kuris ir varo mūsų susipriekį. Ar galvoji apie laiką, nes, pavyzdžiui, kurie gerai pradeda dabar skaičiuoti laiką? Nu, vat, po 18 metų žmonės apie tai nemasko, bet maždaug po 30 pradeda susimastyti apie laiką, kad tas
būtent per meilės jausmą. Kad nors girdėjai, tai Kristus amžius 33 metai. Kiek tenka atsivyrėsi iš stovyklose kalbėti apie tai, tai visi praėjo tavo etapą, sako, kažkas įdomus etapas, kažkas žmoguje tiesiog mygtukas, kažkas mygyklės, persimė kažkas. Ir tu nemyli savo paaiškinimą, bet tu supratėjai prasidėti tas gyvenimo procesas. Nu, tai yra sakoma, kad mes gyvename šitais ciklais, kas 5 metus, kas 7, 14, 1, 2, 8, nu tai va, 3, 5, 3, 4, manau, yra dar tas kitas kažkoks etapas. Ir galbūt kažkoks labai ypatingai stiprus, nes ten susiformuoja pilnai paaiškinimą. Psichologiškai. Tai tikiu. Labai laukiu. Jeigu nepabėgsime to. Ką patartum žaidėjom, kurie norėtų keliauti taip kaip tu? Nu, sugalvotų vat vienas vykti. Galbūt kažkai yra 3, 4, 5 patarimai. Ką daryti? Ir kokie? Ir galbūt jeigu yra nors vienas ar du, ko ne geriau nedaryti? Manau, geriausia toks pats pirmas patarimas būtų tiesiog nusipirkti biletą jau dabar. Jeigu nori, tai dabar nusipirk. Ir negalvok, ar ten bus pinigų, ar ten išėjus, ar ten darbai susidėlios, ar išleis, ar žmonės. Realiai, kai nusprendi, mes šis vienu draugu čia keliavome prieš porą dienų iki jo kaimo. Ir jis man sako, aš manau, vyrui svarbiausia yra priimti sprendimą. O tada, priėmus sprendimą, iš jo kažkaip jau išsitvarkys, išsidėlios, išsivaikščios. Tai jeigu priėmė sprendimą, tai jau yra pirmas žingsnis. Tai nes taip ir buvo su mano pietų Amerikos, aš tiesiog nusipirkau biletą ir jau žinojau, kad nu, viskas nėra kelio atgal. Tai toks būtų pas, manau, svarbiausias pats pirmas toks. Sprendimas. Jo, priimtis konkrečiai ir jo nekeisti. Priimtis sprendimą ir jo nekeisti. O visa kita tai tiesiog pasitikėti, matyti ženklus, stebėti ženklus. Išmokas tai ženklai, nieks nežino, kas yra ženklai. Nu, pavyzdžiui, aš kaip pasiplanau keliauti į Havajus, tai man... Nu, nebėgau su vėlėdėjai. Hebra, čia neik! Ne, bet man buvo, aš ten planau keliauti į Havajus, tai... Aš išgirdau žodį Havajai ten vienoje audio knygoje, apie tai pasakojo ten pusę valandos man. Po to kažkur aš ten skridau, atstojo prieš mane žmogus iš tam lėktuvė ir tuo maikutės parašta Havajai. Ir tokių vat, su, žmogaus su maikutės užrašų Havajai man buvo gal 2-3 prieš tą kelionę. Po to grįžau iš kelionės, nuėjau į filmą, ten vėl apie Havajus kažką pasako vieną frazę. Nu tai vat tokie kažkokie vat smulkų ženkliukai, bet kurie taip aiškiai pastebimi yra, jie labai įdomus. Ir manau, dar labai svarbus dalykas, jeigu kai jau priimi žmogų sprendimą kažką daryti, su kelione, ar su verslo idėja, su kokia nors, arba su santykiais, su bet ko, tai tiesiog tokia yra, manau, visatos paslaptis, jeigu priimti tą faktą, kaip jau įvykusi. Ir jau matyti jį kaip įvykusi savo viduje. Kad jau tu tai tuom gyveni ir tai išgyvenai. Ir sujungti mintį su jausmu. Ir tiesiog, kai sujungi mintį su jausmu, apie tą norimą įvykį, jis būtinai vyks.
neįmanomas, ar patingas logikas, ar nu neįmanomas, nu emis, sėsk, pat reik su to susimušti, logiškai pabandyk muštis. Sako, kažkas nesikalba, ta logika neveikia čia, o tas, kuo, tai intuicija netgi veikia ten. Kai tu gaunėsi, netgi tada tu įjungiasi visi pojūčiai. Ir suduoju mūsų prosinėje, protė, tai geidami, kokį nors grobį pasiimti, žvėrį nugalėti, kai siūdė intuiciją, tai visi pojūčiai, kiekvieną lastelį jau tik, kad tu nori, nužudysi tą briedį, tam šerną, ir myri jo. Jo. Tai... Tai va, tai... Kelionės mes irgi atsiranda. Kai... Bet aš suduoju, kad kelionės labiausia pat, kažkaip toks jausmas, kad... Kelionės ir... ir... ir visokie kiti dalykai. Stebūnai. Jo. Taip. Taip, bet tai labai gražu yra. Ir aš labai tuo... Tam esu dėkingas, kad aš turiu tokių... galimybių visą tai patirti ir daryti ir... Bet tu sau leidėsi. Tu leidėsi savo. Tai taip. O ką reiškia, kad leisti savo, jeigu aš tais paklausiu? Ką leidė? Nu, vat yra žmonės, kurie nesigaus, neleidžia savo išsilaisvinti. Aš žinau, kad sunkas labai klausimas. Jo, toksai, negalvojau apie tai. Nu, man, pavyzdžiui, leisti savo, tai tiesiog, na, tai bus kaip būt. Nu, vat, leis savo, tiesiog kaip padaryti. Ir tada sužinos, kas tai yra, tas nežinojimas, man tas leis savo. Nes jeigu jūsų logika, viskas man grūna, tas man nesigauna. Taip, pamenu, pas mane panašiai kažkaip. Tiesiog, nu, pasitikėti tuo. Tai tas, kai klausi, kaip tu parašyti knygas, ko nežinau, tiesiog prašiau. Kaip gausi. Kartais pats paklausiu, kas rašė. Tai galbūt apie tai kalbu, leisti savo kažką. Nu, leisti savo turėti gražią moterį. Leisti savo skaniai pavalgyti. Leisti savo keliauti, mėgautis. Va tai man nenori įsidarti atvirą. Kaip padaryti, kad jie leisiu savo? Priim sprendimą. Va, priim sprendimą. Iš tikrųjų. Žinau, tu esi tikrai tu esi, aš dabar pats prisimenu save. Tik iš tikrųjų, kai priimi sprendimą, jau atgal kelią dieną. Priimi sprendimą, kad leidi savo turbūt. Pavyzdžiui, paskelbiau kelionę, vyrai varo ten ir ten, susirinku vyrai ir dabar sprendę nedarysiu. Nu. Nu, viskas. Taip. Bet mano galva, kad tu galėtų galbūt geras dienas kažkaip jaučiu, kad su tam labai įdomu keliauti, susibūtinu su tavim žmonėm. Čia tai barzda dešimt didesnė už aukštinai. Su lazda toksai perlinas. Einam čia. Čia. Taip gali būti kažkada. Idėja atačia. Kažkas keičiasi. Nu, va, tu pat ir paminėjai, po 10 metų aš tai galvoju. Po 10 metų tu tau tikrai bus pokyčiai. Nes visiems, kam atėjo 40, man 42, tai žinom, kažkas čia šaramanai pasisuka į gerai prasme. Iš tikrųjų, žmogus pragyvena. Tai žinai, turiu pažįstamų, kurie sako, kad gyvenas prasidėjo, kad jiems yra 70. Tai geras. Čia... Mažai tai visų tikrų žmonių. Keletą vingio parkį, kurio tai kalbėjo, bet nebuvo didžioji dalis. Gal tu žinai, turi atsakymą, kad vyrai užduoja savo vieną klausimą, ar man žmonių. Kaip rasti džiaugsmo pozityvų savyje? Kaip tu randi pozityvų savyje? Nu, tu, kai žiūri, tai atrodo, tu esi tokia ramybė ir pozityvė netgi to pačiu. Aha. Būna visko,
kitas dalykas išvažiuoti į kelionę vienam, keliauti. Bet vienam. Vienam, būtinai vienam. Kaip nori, autobusų mašina, slidėm, arkliais, nežinau, gali realiai net ir lietuvočiai išėti, net jeigu nenori niekur važiuoti toliu, gali išėti va, peškom pasivaikščioti nuo Vilniaus iki Klaipėdos. Ar ten, nežinau, iki Zarasų. 5 dienas. Ir trečias. Visą ką darai, daryk su meilė. Esu labai dėkingas to manęs, tikrai pokalbis, tai mano galvo, kad ne kiek išsiunto daug pasisiduotų, turi būti, wow, čia dirbu. Ne, esu toksai ramus, bet labai gilus. Vadinkim tai. Tai ačiū tau, kad tu esi. Ir šitą video, kas nematysit arba nematyt, tai kelsim į YouTube kanalą ir būtinai sveiki Tomo. Jo kelionės unikalės. O nuotraukos dar buvo. Koks Instagramo, koks tavo... Tomas Adomavičius. Taip ir aš, Tomas Adomavičius. Užėkite Tomas Adomavičius ir pasižiūrėkite. Mėgautis gyvenimą.